Labą dieną, mokiniai. Šiandien mokinsimės, kaip mišrųjį skaičių paversti į netaisyklingąją trupmeną. Pavyzdžiui, turėjome 3 sveikus ir 1 antrąją. Atsakymas būtų 7 antrosios, bet klausimas, kaip tai padaryti. Praėjusio pamokoje mokinomės, kaip iš netaisyklingosios trupmenos gauti mišrųjį skaičių. Dabar bus klausimas, kaip iš mišriojo skaičiaus gauti netaisyklingąją trupmeną. Ir pažiūrėkime. 3 sveiki ir 1 antroji. Reiškia, mes turime 3 daiktus. 1, 2, 3 ir dar 1 antrąją. Reiškia, irgi dar turime daiktą, kurio turime tik pusę. Ne? Dabar mums antroji vardiklis mums parodo į kelias dalis padalyti visi daiktai. Žiūrime į kelias padalyti daiktai. Visi padalyti į 2 dalis. Ir visos šitos dalys mūsų paimtos. Reiškia, mes turime va mūsų 3 sveiki daiktai ir dar 1 antroji. Ir mums iš esmės dabar reikia suskaičiuoti, kiek iš viso tų dalelių yra. Pusinių. Skaičiuojame. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Todėl mes gauname 7 antrasis. Klausimas, kaip tą padaryti paprasčiau. Užsirašome iš naujo. 3 sveiki ir 1 antroji. Lygu. Dabar atkreipkim dėmesį. Šį čia mes turime 3 daiktus, kurių kiekvienas padalytas į 2 dalis. Mums klausimas, kiek iš viso tokių dalelių yra. Jų bus 2 daugiau, negu mes turime pilnų daiktų. Kiekvienas daiktas turi po 2 dalelės, reiškia 3 daiktai, irgi turės kiekvienas po 2, reiškia bus 3 kart 2. Ar ne? Šituos 2 skaičius sudauginam. Bet dar viena dalelė liko, reiškia dar plus 1. Vardiklį mes paliksime tokį patį. Vardiklis liks tokį patį, nes mes nieks nepasikeitė, mes vis dar daliname daiktus į 2 dalis, reiškia jis išlieka vis dar 2, ar ne? Ir dabar tiesiog suskaičiuojam, 3 kart 2 bus 6 plus 1, 7. Gauname atsakymą 7 antrosios. Pamėginkime dar vieną užduotį. Šį kartą paimkime šiek tiek sudėtingesnę. Pavyzdžiui, 9 sveiki ir 11 dvyliktųjų. Ir tai yra lygu. Pirmiausia, šituos 2 skaičius sudauginkime. Kodėl juos? Todėl, kad mes turime 9 daiktus, iš kurių kiekvienas padalytas į 12 dalių. Reiškia, bus 9 kart 12, nes mes norime surasti, kiek iš vis tokių dalelių mes turime. Kiek tų mažyčių dalelių, kiekviena, kur padalytas daiktas 12 dalių, yra maža ta dalelė. Mes norim sužinoti, kiek tų mažyčių dalelių iš viso yra. Todėl 9 dauginam iš 12, nes 9 daiktai kiekviename yra po 12 dalelių. Dar pridedame 11 dalelių, nes jos lieka atskirai. Tai reiškia dar plus 11. Tai bus skaitiklis. Vardiklis išlieka dėl to, kad daiktai vis dar mes juos dalėjame į 12 dalių. Dabar suskaičiuojame. 9 kart 12 bus 108 plus 11 bus 119. Padalyta iš 12. Tikrai ne padalyta iš 12, o 119 dvyliktųjų. Štai, mes viskas pavertėm 9 sveikus ir 11 dvyliktųjų į netaisyklingąją trupmeną. Jeigu mes padarytume dar vieną pavyzdį, pavyzdžiui, 7 sveiki ir 4 devintosios, vėlgi, šiuos 2 skaičius sudauginame, 7 kart 9 ir skaitiklį dar pridedame, nes dar yra dalelių likusių. Vardiklį perrašom ir skaičiuojam. 7 kart 9 bus 63, 63 plus 4 bus 67. Vardiklį vėlgi perrašome, reiškia 7 sveiki ir 4 devintosios yra lygu 67 devintosios. Taip mes mišrųjį skaičių verčiame į netaisyklingąją trupmeną. Ačiū.